Labas vakaras, brangus kabelinės televizijos savo žiūrovai. Šiandien penktadienis, balandžio 22 diena. Kviečiu pasižiūrėti parengtas žinias. Bus likviduojami ir seni laiškų dėžučių blokai. Mokslo ir verslo bendradarbiavimo nauda šiais laikais nebekelia abejonių. Jonava vėl apgaubė tamsus nelaimių debesis. Penktadienio pamokslas. Švarinimosi akcijoje Darom bus renkamos ne tik šiukšlės. Pavasarinėje talkoje bus likviduojami ir seni laiškų dėžučių blokai. Į visuotinę aplinkos tvarkymo akciją Darom gyventojus aktyviai ragina įsitraukti ir Lietuvos paštas. Šimetėje pavasarinėje talkoje daugelyje šalies miestų, mažesnių miestelių ir kaimų bus švarinama aplinka drauge apsivalant ir nuo senų nebenaudojimų kiemuose ir šalikelėse rioksiančių laiškų dėžučių blokų. Prieš kelis dešimtmečius pastatyti laiškų dėžučių blokai yra tapę pasenusiomis atgyvenomis. Gyventojai šiomis laiškų dėžutėmis nebesinaudoja, nes nėra užtikrinamas gaunamų laiškų, siuntų, prenumeruotų leidinių saugumas. Be to, kiemuose ir pakelėse rioksenčios surūdijusio metalo griuvenos nepuošia aplinkos. Tokių statinių apstu ir didžiuosiuose miestuose ir mažesniuose miesteliuose ir kaimų gyvenvietėse. Demontuotus metalinius laiškų dėžučių blokus nemokamai išgabenti gyventojams padės Lietuvos pašto partneris atliekų surinkimo ir tvarkymo bendrovė Žalvaris. Padėdami gyventojams puoselėti savo aplinką, surinksime ir sutvarkysime nebenaudojamus laiškų dėžučių blokus. Visoje Lietuvoje iš žmonių priims ir nemokamai išveš išardytas laiškų dėžutes. Drauge bus galima surinkti ir nereikalingą buitinę techniką, elektroniką, automobilio akumuliatorius, pažymima Lietuvos pašto pranešime. Užsiregistruoti atliekų išvežimui gyventojai gali nemokamų telefonu 8685-476-73. Lietuvos paštas primena, kad laiškų dėžučių blokai yra gyventojų nuosavybė, todėl už jų priežiūrą ir tvarkymą jie yra atsakingi. Iki gegužės 31 dienos neįsirengus tinkamos naudoti laiškų dėžutės, pašto korespondencija bei prenumeruoti spaudos leidiniai nebebus pristatomi. Gautas siuntas ir prenumeruotus leidinius bei iš ankstinio pranešimo atsiimti bus galima tik pašte. Bendrovės Achema mokslinė eksperimentinė laboratorija mini 20-ąjį jubiliejų. Ta proga bendrovėje surengta atvira diskusija seminaras Verslo ir mokslo bendradarbiavimas. Kauno technologijos universiteto, Vytauto didžiojo universiteto, Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centro, chemijos pramonės asociacijos atstovai, buvę ir esami ilgamečiai moksliniai bendrovės Achema darbuotojai, šiandien sukviesti į atvirą diskusiją seminarą Verslo ir mokslo bendradarbiavimas, kuri buvo surengta akcinės bendrovės Achema mokslinės eksperimentinės laboratorijos 20 metų jubiliejaus proga. Prieš prasidedant seminarui renginio svečiams surengta ekskursija autobusu po bendrovės teritoriją. Kaip teigė Kauno technologijos universiteto rektorius, profesorius Petras Baršauskas, buvo malonu atgaivinti žinias. Nu, įvairūs įspūdžiai, taip vaizdas, man buvo labai malonu atsišviežinti, buvau daug metų, prieš daug metų, tai pamatyti, kas pasikeitė, kur judam. Įdomu buvo. Mums, tokiems jau vyresniems, patyrusiems žmonėms, tai labai viskas gerai atrodo. Bet mūsų jaunimas išlepintas ir kai jie pamato tą tokią ne visai švarią gamybą, tai jiems reakcija savotiška. Bet vėlgi, čia yra gyvenimas, čia yra gamyba, aš viską suprantu. Akcinė bendrovė Achema yra specifinė įmonė, todėl bendrovės specialistams tenka nuolat glaudžiai bendradarbiauti su mokslo įstaigomis. Seminaro tema – verslo ir mokslo bendradarbiavimas – puikiai atspindi šiuolaikinius inovacijų taikymo būdus bendrovėje Achema. Šiandieną situacija – gyvenimas reikalauja visai kitų kompetencijų, visai kiti tempai, visai kitos technologijos, inovacijos. Ir jeigu universitetas nedirba kartu su verslu, kartu su pramone, perspektyvos jokios. Vienas dalykas. Kitas dalykas, kas yra malonu, kad jeigu anksčiau būdavo tokių fragmentinių pabandymų iš abiejų pusių, šiandieną interesas iš abiejų pusių. Ir kai tokia situacija, tai galima tikėtis ir gerų rezultatų. Verslo ir mokslo partnerystė ir bendradarbiavimas ypatingai svarbus. Šiuolaikinėje visuomenėje, šiuolaikinėme versle naudojamos vis naujesnės technologijos, naujausi išradimai, kūriniai, atliekami vis nauji tyrimai. Be mokslo naujovių verslui vargiai sektųsi pasiekti aukštų rezultatų.
Surinktas seminaras leis tiek bendroviai Achema, tiek mokslo atstovams išjudinti tai, kas jau yra sukurta ar išrasta. Leis numatyti gairias, kaip toliau vystyti glaudų bendradarbiavimą tarp verslo ir mokslo. Pagrindinis tikslas tai yra susitikti su tokia iškelia į mokslo institucijų visuomenė, aptarti pagrindinius svarbius klausimus tiek pramonėje, tiek pačiom institucijom. Kadangi patys žinom, tai yra chemijos pramonė, jinai su mokslu labai glaudžiai bendradarbiauja. Tiek ruošiant studentus, tiek iš tikrųjų studijas ruošiant, ir mūsų pagrindinis yra tikslas, kad universitetai ruošdami studentus, juos jau tikslingai ruoštų tam tikrom šakom, kad jie galėtų iš karto ateidami ne tik būti teorinių žinių specialistai, bet ir praktinės veiklos specialistai. Vadinasi, tokiai galingai, didingai įmonėje kaip Achema tiesiog kaip oras būtinas mokslininkų paruošti specialistai. Taip, mums reikalingi specialistai, bet ne tik mes su universitetais bendradarbiavom dėl specialistų, bet dėl įvairiausių mokslinių darbų. Tai yra naujų produktų kūrimų, analizavimų, galimybių studijų ir įvairiausių, kas aktualu yra mums. Ir mes galėtume dėka mokslo šitame sudėtingame verslo pasaulyje, naujovių vis kūrime, sėkmingai kartu žingsnis į žingsnėti. Pasak Kauno technologijos universiteto rektoriaus profesoriaus Petro Baršausko, verslas turi atsirinkti geriausius kompetitingus specialistus. Tai visada, aš visada už tai, kad tikrai neturi būti autoritetai, pozicijos, vardai, laipsniai ir dar kažkas. Kompetencijos. Ką žmogus šiandieną generuoja, kokios jos šiuolaikinės žinios, tas turi ir padėti, ir konsultuoti. Ir čia viskas normalu. Turi atsirinkti, galų gale verslas irgi turi atsirinkti geriausius. Čia net abejonių nėra. Mokslo ir verslo bendradarbiavimo nauda šiais laikais nebekelia abejonių. Mokslui svarbios verslo finansinės investicijos. Verslui – mokslo pagalba, kuriant inovatyvius produktus. Chemijos pramonė yra neatsiejama ir labai glaudžiai susijusi su mokslu. Prieš 20 metus Achemoje ir įrengta mokslinė eksperimentinė laboratorija, kuri priima vis naujus iššūkius, atlieka daug eksperimentų, tyrimų, tačiau neatsisako glaudaus bendradarbiavimo ir su kitomis laboratorijomis bei mokslo įstaigomis. Mokslininkų teigimu, ruošiant tam tikros ryties specialistus, būtina ir praktika. Siekiant stiprinti mokslo ir verslo visuomenės bendradarbiavimą, plėsti mokslinių tyrimų ir technologijų bazę bei didinti jos naudojimo efektyvumą, Lietuvoje skirtingose regionuose įkurti 5 integruoti mokslo, studijų ir verslo centrai, taip vadinami slėniai. Tokie centrai skatina mokslo ir verslo bendradarbiavimą, sujungia mokslo potencialą ir pritraukia aukštųjų technologijų įmonės dirbti kartu su Lietuvos mokslininkais. Kuriant bendradarbiavimo ir komunikavimo tinklus ir priklausant klesteriams bei kooperuojantis su kitomis panašių interesų turinčiomis įmonėms bei mokslo institucijomis, galima kur kas efektyviau spręsti įmonių produktyvumo bei inovatyvumo problemas. Kriminalinių įvykių suvestinėse du žmonės komos būsenoje, dar vienas asmuo sužalotas trenkus į galvą su vaza. Visi trys nukentėjusieji šiuo metu gydomi. Ketvirtadienio ankstų rytą iš Jonavos gydymo įstaigos gautas pranešimas, kad atvykęs greitosios medicinos pagalbos ekipažas iš eismo įvykio pristatojo komos būsenos sužaloto moterį, kurios asmenybė nebuvo žinoma. Vėliau nustatyta, kad tai 64 metais gimimo moteris, gyvenanti Jonavos rajone, Dumsių seniūnijoje, Šveicarijos kaime. Iš Jonavos gydymo įstaigos moteris dėl labai sunkios būklės pervežta į Kauno gydymo įstaigą, kur buvo skubiai operuojama. Pirminiais duomenėmis jai nustatyti daugybiniai kūno sužalojimai bei sunki galvos trauma. Nuvykus į eismo įvykio vietą į Dumsių seniūniją Gaižiūnų geležinkelio stotį geležinkelio gatvę, rastas nuo kelio nuvažiavęs ir apsivertęs automobilis Opel Astra, kuris ir priklauso sužalotai moteriai. Prie automobilio jokių asmenų kitų nebuvo. Asmo vairavęs automobilį dabar nustatinėjimas. Nukentėjusieji moteris paaiškino, kad balandžio 20-osios vakare minėtas automobilis iš pastarosios buvo pagrobtas iš matymo pažįstamo asmens, prieš ją panaudojant fizinį smurtą. Į Jonavos rajono policijos komisariatą dėl galimai padarytos nusikalstamos veikos pristatyti du asmenys – 2000 ir 1974 metų gimimo.
Ketvirtadienio vakarą buvo gautas dar pranešimas, kad į Kauno gydymo įstaigą medicinos pagalbos ekipažas iš Kulvos seninijos Ragožių kaimo su sunkia galvos trauma, komos būsenos, pristatė 44 metų vyrą. Jo sugyventinė nurodė, kad jos gyvenimo draugą ketvirtadienio vakarą minėto adresu sumušė jos 32 metų sūnėnas, kuris po įvykio pasišalino. Smurtautojų šiuo metu paskelbta paieška. Penktadienį parko gatvėje konflikto metu moteris gimusi 60 metais suduodama smūgį vaza į galvos sritį sužalojo savo vyrą, gimusi 56 metais, kuris dėl patirtos galvos sužalojimo buvo greitosios medicinos pagalbos ekipažo išvežtas į Kauno klinikas. Moteris sulaikyta ir nukreipta į Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato reištinę. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku. Gerbėsiu Kristui, mėlyjei televizijos žiūrovai. Ateinant jau penktąjį Velykų sekmadienį girdėsime skaitinius iš apaštalų darbų. Ir 14 skyrių skaitydami, klausydami, išgirsime, kaip apaštalas Paulius kartu su Barnabu skelbė evangeliją, kaip jie tvarkė bažnyčią ir kaip per jų veiklą, iš tikrųjų daugelis įtikėjo, kaip tiesiog gimė bažnyčia. Ir ta bažnyčia gimė pagonių tarpe, tai yra žmonės, kurie garbino stabus, staiga pažino gyvai Dievą skelbimo dėka, Pauliaus Barnabo skelbimo dėka. Ir ne tik tai, kad Paulius sutvarkė tą bažnyčią, tiesiog kaip ir pasakyta, sako, kiekvienoje bendryje su malda ir pasninku uždėdami rankas jie paskyrė jiems vyresniuosius ir pavedė juos viešpačių, kurį šie buvo įtikėję. Kitaip tariant, pasikeitimas akivaizdus ir apie tą pasikeitimą, apie naują gyvenimą ir kalba visi skaitiniai. Tai yra antrasis skaitinys iš apreiškimo knygos, taip mums ir byloja. Aš, Jonas, regėjau naują dangų ir naują žemę, nes pirmasis dangus ir pirmoji žemė išnyko ir jūros taip pat nebeliko. Na ir sėdintysis sostė tarė, štai aš visą darau naują. Na, o Evangelijoje pagal Joną vėlgi tokia įdomi parinkta vieta. Prasideda Evangelija pagal Joną žodžiais, judui pasišalinus Jėzus prabilo, dabar žmogaus sūnus pašlovintas ir Dievas pašlovintas per jį. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad iš tikrųjų, nors pasaulyje egzistuoja daug niekšybės ir yra žmonių, kurie eina niekšybės kelių, išdavystės kelių, renkasi sąmoningai, galbūt kartais net renkasi nuodėmė, renkasi blogį, ieškodami naudos savo, tariamos naudos iš tikrųjų, bet čia galbūt jie to net nesupranta, ar nenori suprasti. Bet vis dėlto Dievas turi savo planą ir jisai veda mus visiškai naujų, tikrų išganimo amžinybės, ne tai, kad pažinimo, bet tiesiog buvimo amžinybėje keliu. Apie tai reiktų mums kiekvienam asmeniškai labai tiesiog susikaupus giliai pagalvoti, kodėl. Todėl, kad per tą visą gyvenimo skubėjimą, per visas mūsų triukšmus, vargus, bėgimus, džiaugsmus, kasdienius rūpešius, mes tiesiog kartais nustumėm amžinybės tą temą, amžinybės viltį, susitikimą su tai, jog esam amžinybės žmonės ir tikrai taip nuskriaudžiam patys save. Tuo tarpu, dabar jeigu kalbėt, jeigu žvelgiant į šios dienos, ateinančios sekmadienio skaitinius, sakau, šios dienos skaitinius, koks yra laikas? Kristų pažįstant jau prasideda Dievo karalystės laikas. Ir bažnyčios laikas, kurie sąmoningai supranta, kas tai yra bažnyčia, kurie tikrai išgyvena ne kaip kažkokia organizacija, ne kaip kažkokį sambūrį, bet tikrai kaip bažnyčia, kaip Dievo žmonių bendruomenė, Kristaus suburtų žmonių bendruomenė, šventosios dvasios į Kristaus kūną suburtų žmonių bendruomenė, tikra bendruomenė supranta, kad jau esam kelyje iš tikrųjų. Jau Dievo karalystėje iš tikrųjų esame. Ir toks gražus yra teologinis pasakymas, jau ir dar ne. Iš tikrųjų tai yra, ką tai reiškia, kad jau esame žengę į Dievo karalystę, bet dar nėra pilno išsipildymo mumyse. Dar mūsų laukia visokie išbandymai, bet Dievas jau vartus atvėrė, Dievas jau save apreiškė, Dievas jau save mums atidavė ir tą karalystę taip pat mums atidavė, tą bendrystę su savimi. Todėl Jėzus ir sako, Dievo sūnus, žmogaus sūnus yra pašlovintas ir Dievas pašlovintas. Kodėl? Kad pergalė tikra garantuota Dievas savo planą pilnai atskleidė mums žmonėms. Atskleidė ir leidžia jame dalyvauti. Na, o mums belieka tiesiog prašyti Dievę duok vis pilnesnį tikėjimą ir pasitikėjimą,
kad galėtume tame įsitvirtinti, patikėti, žinodami, kad tikrai tai, kas mums yra amžina, yra mūsų. Ne kažkur, tai ne efemeriški tokie dydžiai, kurie išnyksta, bet tikrai amžinybė mums priklauso ir yra mums dovanojama. Tai labai svarbu yra, kad mes ir psichologiškai kitaip jaustumėmės. Tas irgi labai svarbu. Ne tik tai, kad priimtume tą tokią dvasinę gelimę, bet taip pat ir suvoktume savo psichikoje, kad iš tikrųjų įsivaizduot, aš nesu bet kas, aš esu Dievo mylimas žmogus, mylimas vaikas, Dievo karalystės narys ir tai nėra mano nuopelnas, bet gavau tokią didžiulę dovaną. Ir jau Dievas čia keičia mūsų būtį ir keičia visomis plotmėmis, tai yra ir regima ir neregima, bet juo labiau kviečia mus pas save ir tą amžinybę mums dovanoja. Taigi visą Dievas daro naują ir nori, kad mes tą išgyventume čia jau ir dabar su dėkingumu, su džiaugsmu ir visoje dvasinėje gelmėje. Tai tiesiog Dieve duok mums supratimo, kuo gilesnio supratimo, kuo tvirtesnio tikėjimo ir stipresnio ryšto eiti evangeliniu keliu, eiti skelbiant, jog Jėzus Kristus yra viešpas, Jėzus yra mano išganytojas, Jėzus yra mūsų išganytojas, Jėzus yra tas, kuris duoda amžinai gyvenimą, kad nepalūštume po visais išbandymais, po gyvenimo, po kasdienybės sunkumais. Taigi, duok viešpatie mums šviesą išgyventi amžinybės tikrumą. Amen. Na, o toliau klausome sinoptikų pranešimų, ką jie mums žada šiam savaitgaliui. Šeštadienio naktį kritulių debesis trauksis, trumpai palis tik vietomis, vakarų pietvakarių vėjas rims, pavojingų gūsių jau nenumatoma. Temperatūra svyruos nuo 4 laipsnių šilumos iki 1 šalčio. Dieną orai bus ramus, nors trumpi lietus apsilankys didesnėje šalies dalyje. Temperatūra keisės nedaug, šils iki 7-12 laipsnių. Sekmadienį šalį pasieks gausesnių kritulių zona, daugiausia lis. Naktį vės iki 5 laipsnių, pūs silpnas vėjas. Dieną vakarų šiaurės vakarų vėjas stiprės iki vidutinių reikšmių, šils iki 6-11 laipsnių. Dėkuoju Jums šiandien už dėmesį. Ačiū, kad nuolatos būnate su mumis. Pasimatykime ir pirmadienį įprastu laiku.